mano prisilietimas su sakraline muzika prasidėjo man išvykus į Prancūziją, į Tezė bendruomenę, kur susirinkė iš viso pasaulio jaunimas, gieda keturiais balsais nuostabias trumpas tokias meditacinės giesmės. Tai grįžus iš ten, aš pagalvojau, kad reikia pabandyti. Kadangi aš jau tikėjimo kelyjau ilgą laiką, tai aš tiesiog pabandžiau pagal švento rašto psalmes parašyti. Ir vaikams labai patiko, kas nustebino ir įkvėpė. Ir mes esam išleidę du sakralinės muzikos albumus. Prieš kokius 5 metus jo ekscelencija Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis inspiravo mus sukurti muzikinį spektaklį Žanos d'Arc meilės misterija ir patikėjo man tokia atsakinga misija sukurti muziką kartu su Gediminu Dapkevičiumi. Ir tai buvo labai įdomus procesas ir aš įsitikinau, koks puikus yra kamerinis choras Atžalynas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad būtent jie tą mano muziką atliko ir esu labai tuo rezultatu patenkinta. Mane veda jausmas. Mane veda jausmas ir aišku, turi būti įkvėpimas. Gali nesirasti jisai metais. Man yra buvę tokios krizės, kad tikrai metais, neparašai nieko, negali. Aš manau, galiu pasakyti, kad tai yra kūryba, tai yra stebuklas. Ateina iš vidaus, va kartais būna va tokios brangios akimirkos, kurias aš be galo vertinu ir jos labai man svarbios ir labai jos suteikia impulsą ir ne tik tais muzikiniam darbe, bet ir visam gyvenimui. Nes aš manyčiau, kad ir pačios muzikos paskirtis yra nešti džiaugsmą, nešti emociją, paliesti tas vidinės sielos, širdies, žmogaus vidaus sandaros, pačias stygas, pačias jautriausias, iš kurių iš tikrųjų kyla tie patys didžiausi ir svarbiausi dalykai, pradedant vaikui ir suaugusią. Muzika turi nešti džiaugsmą.